Labadiena, gerbiami Mokyto TV žiūrovai. Sveikinusi šį kartą aš, Simona Gailytė, su atstovė iš festivalio Nepatogus kinas ir tuo pačiu iš Lietuvos žmogaus teisų centro. Ir esu Nepatogaus kino klasės programos vadovės. Nepatogaus kino klasė, jūs kai kurie galbūt jau žinote, nes galbūt esate prisiregistravę internetinėje platformoje, arba esate girdėję mūsų pristatymą praėjusį kovo mėnesį irgi Mokytojo TV. Tuo metu kartu su savo kolege Birutė Sabatauskaitė mes stengiamės jums papasakoti, kokia inovatyvi ir nauja yra metodinė priemonė naudotis klasėje. Festivalis, kuris kviečia jūs į filmų seansus su mokiniais, tai yra vykstantis nuo 2007 metų, bet tai yra iniciatyva Lietuvos žmogaus teisų centro, kuris nuo 1994 metų teikia ekspertinės žinias, pastangas deda gyvendinant žmogaus teises Lietuvoje. Jis kaip centras turėjo didelę reikšmę teisėkūrai Lietuvai atgavus nepriklausomybę. Festivalis Nepatogus kinas vykstantis nuo 2007 metų, tai šiais metais jau vyks 11 kartą įvairiuose miestuose. Šiais metais jisai prasideda spalio 12 dieną ir tęsis iki lapkričio 5 dienos, aplankant įvairiausius miestus. Galbūt pats aktualiausias būtų pati aktualiausia informacija, kad šiais metais festivalis, kaip ir jau tradicija tapusią programą vaikams, bet atsinaujimus pavadinimu, filmai padedantys aukti, rodys keturiuose miestuose, taigi Vilniuje, Kaune, Klaipėdoje ir Šiauliuose. Bet apie tai truputėlį galbūt vėliau. O dabar norėčiau parodyti pačią programą. Įėję į www.nepatoguskinas.lt puslapyje galite rasti mūsų šių metų šūkį realybė keičiasi ir visą pilną informaciją. O daugiau informacijos yra, kur yra programa. Ir spaudžiant ant filmai, jūs galite rasti įvairiausias kategorijas filmų. Jie visi iš esmės yra labai verti dėmesio. Šiais metais turime programą skirtą diskriminacijai, tai yra kokia tavo istorija. Šie filmai yra atviri seansai ir galite juos aplankyti. Bet aktualiausia yra filmai padedantis aukti, skirti mokiniams. Kuo jie yra ypatingi? Jie ypatingi yra tuo, kad į šiuos filmų seansus gali ateiti mokytojai kartu su savo mokiniais, užsiregistravę į seansą. Apie užsiregistravimą galbūt šiek tiek paminėsiu vėliau, kaip tai padaryti, bet į šiuos seansus jūs galite ateiti tik užsiregistravę ir su savo mokiniais. Bei po kiekvieno filmo vyks aptarimai. Tai yra tokia metodinė sesija, kaip apie patį filmą ir tam tikrą tematiką. Taigi filmai padedantys aukti. Čia yra aprašymas apie pačią programą ir dokumentiką, kuo jinai svarbi irgi yra mūsų švietimo sistemai. Na ir čia galite rasti filmus šių metų programos. Tai Džos Muikas, gal trumpai apie jį. Džos Muikas yra trumpo metro filmas, skirtas ketvirtom, šeštom klasėm. Ir filmas pasakoja apie pabėgėlius ir holokaustą. Tai yra holokausto išgyvenęs žmogus, Džo, kuris padovanoja vienai merginai smuiką, savo nuo pat jaunystės turėtą su tokiu dideliu sentimentiniu pojūčiu. Ir jie kartu tame filme turi tam tikrus savo išgyvenimus, kuriais dalinasi.
Galbūt daug, per daug nepasakosiu, jūs galite pamatyti filmo anonsą paspaudę. Ir kaip matote, jisai 24 minučių. Kitas filmas yra La Laguna. Mes šio filmo ypatingai džiaugiamės. Jis yra kiek ilgesnis ir yra skirtas dar jaunesnei amžiaus grupiai, tai pradedant nuo 3 klasių iki 6. Ir šitas filmas taip pat pasirodys visuose 4 miestuose, į kuriuos galite registruotis. Ir čia pasakojama apie vieno vaiko istoriją, kuris gyvena gentyje ir kaip jisai išgyvena šiuometiniam 21 amžiaus pasaulyje, su kokiamis problemomis susiduria šis vaikas. Filmas bus įgarsintas lietuvių kalba, jis neturės titrų. Kaip ir Džios Muikas. Šie du filmai bus dubliuoti lietuvių kalba. Du pasauliai filmas yra skirtas šiek tiek vyresniems, bet ne per daug vyresniems mokiniams. Ir galbūt pasitikslinsiu tiksliau, kuriom klasėm, kad nepadaryčiau klaidų. Tai yra 6-8 klasių mokiniams. Ir pasakojama yra filme apie mergaitę, kuri gyvena su neįgaliais tėvais. Tėvais, kurie turi klausos negalę. Su kokiais iššūkiais ši mergina susiduria savo gyvenime, einant į mokyklą ir ne tik, ir kasdieninėje jos veikloje. Tai filmas bus titruotas lietuvių kalba, bet nedubliuotas. Ir dar vienas filmas, į kurį labai kviestume kiekvienos mokyklos mokinius, jis taip pat yra šiek tiek vyresniems mokiniams, tai yra kita sienos pusė, tai yra 8-12 klasėms skirtas filmas apie vienos šeimos vaikus, kurie gyvena be savo tėvų, bet yra atvykėliai, tai yra imigrantai į vieną šalį, iš kitos šalies. Problemos, su kuriomis susiduria vaikai, tai yra tai, kad jie tėvelio neturi, o mama yra neribotam laikui, laukdama teismo, įkalinta įkalinimo įstaigoje. Taigi vaikai turi suktis patys, kaip išgyventi be savo tėvų, kaip suderinti mokyklą ir gyvenimą šeimoje besirūpinant vieni kitais. Ir vyresnėlis brolis su seserim augina metus laiko savo jaunesniuosius brolius ir seseris. Labai jautrus filmas, ypatingai turintis gražią meninę raišką, ypatingai svarbus filmas dėl to, kad šiais laikais, šiandieniniam dienom, vaikai ir mūsų aplinkoje susiduria su labai panašiom situacijom. Taigi irgi kviečiame į šitą filmą. Ir po kiekvieno filmo jūs galite pasižiūrėti, yra keletą filmų, kurie yra atviri, kur nebūtina jums eiti su savo mokiniais, galite vieną kartą pamėginti ateiti į atvirą seansą, bet galiu pažymėti, kad tik tais vienas šitas filmas bus atviras visiems. O kituose kiti visi šio filmo seansai yra uždari ir galite po filmo aprašo pamatyti būtent planą, kalendorių, kur galima ir kada jį ateiti. Taigi spalio 20 dieną labai kviečiame į Kauno Romuvą, laikinąją Romuvą norėčiau pažymėti, kur šiais metais laikinoji Romuva yra įsikūrusi dramos teatro patalpose. Taigi
labai kviečiame į šitą filmą Kaune, kauniečius, aplink Kauną gyvenančius mokytojus ir dirbančius. Tada 26 dieną mes visus labai kviečiame į kultūros fabriką, kuris yra Klaipėdoje. Ir spalio 27 dieną Šiauliuose, Frenkelio viloje. Tai o spalio 17 dieną šitas filmas yra atviras seansas, po kurio nevyks susėmimas, Forum Cinemas Vingis Vilniuje. Na, o kiti filmai lygiai taip pat galite įėję pasižiūrėti po filmo aprašo, irgi kur vyks būtent šio filmo seansai. Vėlgi, su užsiėmimais visur yra pažymėta, kad seansas moksleiviams ir reikalinga iš ankstinė registracija. Iš ankstinė registracija galite įvykdyti tiesiog, kad siuntę man elektroninį laišką simona@lchr.lt. Galbūt kai kurie esate gavę naujienlaiškį, nes esate prisiregistravę nepatoguskinoklasė.lt puslapyje ir kartu su naujienlaiškiu esate gavę registracijos nuorodą ir kaip galima užsiregistruoti. Arba galite paskambinti telefonu, kas žinote, kaip susisiekti telefonu, galima ir toks variantas. Bet labai raginčiau naudotis elektroniniais laiškais ir pasiekiama aš esu žymiai paprasčiau, parašant elektroninį laišką ir nurodant filmo seansą, kiek vaikų bus kartu su jumis, jūsų vardą, pavardę, mokyklą ir jūsų pačių kontaktus. Tai va, šiais metais kviečiame į šiuos seansus, jų yra 4, daugiau gal nepakartosiu, 4 filmai, kuriuos šiais metais rodysime festivalyje. Bet tuo pačiu noriu tikrai atkreipti dėmesį, kad visas festivalis yra labai turintis daug įdomių filmų ir labai rekomenduoju juose lankytis. Taigi, galbūt dar atkreipčiau dėmesį, kad filmų festivalis šiais metais vyksta, kur būtent klasėms skirti seansai, filmai padedantys aukti, programa Kaune, Vilniuje, Šiauliuose ir Klaipėdoje. Tai kino teatrai, kuriuose jūs esate laukiami, yra Vilniuje Skalvijos kino teatras. Skalvijos kino centras yra Goštauto gatvėje 2-15 Vilniuje. Romuvos laikinasis kino teatras dabartiniam esančiame Kauno dramos teatro patalpose, tai Kestučio gatvė 62 Kaunas. Tada programa Šiauliuose vyks Aušros muziejaus Chaimo Frenkelio viloje, tai adresas Vilniaus gatvė 74, Šiauliai. Kol kas tiek žinių apie patį festivalį, į kurį labai dar kartą raginu registruotis ir ateiti. Šiuo metu mes turime jau nemažai užsiregistravusių mokyklų ir klasių į seansus, bet dar labai rekomenduoju Kaune spalio 19 dieną 11 valandą į filmo seansą Du pasauliai. Kol kas mes ten tikrai turime laisvų vietų, taip pat Kaune kita sienos pusė taip pat turime vietų. La Laguna spalio 18 dieną, mes turime šiek tiek jau mažiau vietų, tad gal skubėkite registruotis, nes jų liko nebedaug. Jos Muikas turime irgi jau nebedaug vietų. Taip pat spalio 18 dieną mes turime jau mažėjančias laisvas vietas. Tai savo jaunuosius mokinius, mažuosius, gal reikėtų taip sakyti, trečių iš šeštų klasių mokinius labai kviečiame registruoti į La Laguna ir Jos Muiką. Abu seansai yra
iš eilės spalio 18 dieną, tai yra vienas 11 valandą ryte, kitas iškart po to 12 valandą 15 minučių. Tuo tarpu kultūros fabrike jau mes nebeturime vietos per vieną dieną sensę kitą sienos pusę, tad visi besiregistruojantys nuo šiandien bus tokiam kaip ir sąraše, jeigu atsirastų laisvų vietų, bet dar mes turime laisvų vietų į filmą Klaipėdoje spalio 27 dieną 11 valandą, tai į Du pasauliai ir spalio 27 dieną, iškart po to 13 valandą į La Laguna. Štai kalbant apie Šiaulius, mes dar turime vietų filme Du pasauliai spalio 26 dieną ir į Džo smuikas spalio 27 dieną. Tuo tarpu kita sienos pusė spalio 27 dieną visi nuo šiandien besiregistruojantys yra rezerviniam sąraše, jeigu atsisakytų prieš tai užsiregistravusios klasės. Na ir galiausiai kalbant apie Vilnių, mes turime į Du pasauliai ir Džo smuikas vis dar vietų, bet į La Laguna panašu, kad jau nebe. Tad kaip ir kalbant apie kitus miestus, kurių sensai pilni, labai apgailestavim, bet jūs esate rezerviniam sąraše. Bet registracija iki spalio 10 dienos, tad nenusivilkite, nes kartais situacija keičiasi. Ir būna taip, kad tiesiog pasikeitus aplinkybėm kartais klasės negali. Pasistengsime informuoti kur kas, kiek įmanoma greičiau jūs. Apie laisvas vietas ir tiesiog kontaktuokit ir bandysim kažkaip tai išspręsti šį klausimą. Tai tiek apie festivalį. Grįšiu dar papasakoti trumpai toliau apie nepatogaus kino klasę. Filmai padedantys aukti jau yra prieinama nuo praėjusių metų festivalio. Mes kaip tik ir buvom atidarimo dieną praėjusiais metais. Mes paskelbėme tokią galimybę mokytojams naudotis nepatogaus kino klasės platformą. Ir galim pasidžiaugti, kad per metus laiko mes turim beveik 700 mokytojų. Ir mes tikrai džiaugiamės, kad turime aktyvius mokytojus, kurie domisi šiais filmais, juos naudoja savo darbe. Taigi, kas nežinote apie nepatogaus kino klasę, tai yra internetinė platforma, kurioje jūs galite prisiregistruoti nemokamai, rasti filmus ir juos naudoti klasėje, kalbant apie žmogaus teisių temas arba kitas socialinės temas. Po kiekvieno filmo jūs galite rasti metodinės priemonės. Tai yra susipažinti su informacija bei rasti tam tikrus metodus. Šiuo metu yra platformoje 7 filmai, bet šiais dar mokslo metais, tai yra iki birželio galo, mes sieksime papildyti bent jau 6 filmais. Galbūt neatskleisiu, kas tie filmai bus, kad intriga išliktų ir ilgėliau. Galbūt galėtume mes dar kartą su jumis pasikalbėti, kai mes tuos 6 filmus turėsime integruotus į mūsų internetinę platformą. Galiu šiek tiek informacijos daugiau jums suteikti apie pačią internetinę platformą. Taigi nepatogus kino klasė. Mes čia kaip tik paskelbėme vakar mūsų registraciją. Turime keletą straipsnių, keletą informacijos, stengiamės, kad jinai būtų nauja ir jums aktuali, kad rastumėte visko, ko jums reikia. Ir štai mes turime filmus. Paspaudus, bet visą tai jūs turite pirmiausia padaryti prisiregistravę. Tai yra labai paprasta, nes net 700 mokytojų tą padarė vienu ir kitu žingsneliu.
Ir štai jūs turite filmus, kuriuos galite naudoti savo darbe. Vienas iš jų, kiek žinau, jums yra visai aktualus, nes nuo šių metų, šių mokslo metų, rugsėjo pirmos dienos, mokyklose yra privaloma įgyvendinti sudėtingą lytiškumo ugdymo ir rengimo šeimai, sveikatos lytiškumo ugdymo bei rengimo šeimai programą. Tad štai jums vienas iš rekomendacijų būdų, kaip jūs galite tą padaryti, tai yra filmas, kuris beje jaunimui neįtikėtinai yra įdomus. Tai va, jūs galite pasižiūrėti tą filmą, galite pirmiausia pasižiūrėti filmo anonsą ir tik prisiregistravę mokytojai gali žiūrėti filmą, bet anonsą galite žiūrėti visi ir metodinę priemonę galite parsisiųsti, jeigu esate prisiregistravęs vartotojas. Štai metodinė priemonė, kur galite pasiskaityti apie yra visas pamokos planas, bei galite pasiskaityti su pačiom problematika, sudėtingumu, kaip apie tai kalbėti, su kokiais iššūkiais galite susidurti, bei įvairūs metodai, naudojant filmą arba filmo ištraukas. Tai va, čia yra nepatogus kino klasė. Visa reikiama informacija. Taip pat nuo šios savaitės mes pradėjome, paleidome tokią nepatogaus kino klasės profilį ir Facebook'e, tad labai kviečiu jūs pamėgti mūsų puslapį ir įsekti, nes galbūt tai yra paprastesnis būdas matyti pirminę informaciją. Pirminė informacija tai nebus tokia pati, kaip yra mūsų puslapyje nepatoguskinoklasė.lt, dėl to, kad jūs ten filmų tikrai negalėsite matyti ir su metodinėmis priemonėmis susipažinti negalėsite. Bet pirmas toks kaip ir skambutis, kad štai jau mūsų puslapyje yra patalpinta nauja informacija arba naujas filmas. Tad sekite mus tiek apie nepatoguskinoklasę, galbūt yra klausimų, aš norėčiau pasitikslinti klausimų, kažkaip vis dar nesulaukime, bet visą laiką galite rašyti man elektroninį laišką simona@lchr.lt ir aš jums būtinai atsakysiu visus rūpimus klausimus. Mano yra misija taip pat pažymėti, kad mes turime ir partnerius mūsų būtent metodinėse priemonėse ir nepatogaus kino klasėje, tai juos galite matyti ekrane. O šiandien tada aš jums labai padėkosiu, kas buvote prisijungę, galbūt kas žiūrėsite vėliau mūsų į laidos įrašą. Tai labai ačiū jums už dėmesį ir lauksime jūsų kino salėse. Tai geros jums dienos ir iki.